Drąsus siuvėjėlis. Brolių Grimų pasakos motyvais. Kažkas sėdi ant stalelio, tik siuvėjas šitaip gali. Jis per visą dieną siuva, jo dainelės nenuščiūva. Su daina ne vien tik švęsti, viską galima iškęsti. Ir siuvimo nuobodumą, ir gyvenimo niūrumą. Už langų pasaulis šviečia ir siuvėją džiaugtis kviečia. Jis per visą dieną siuva, jo dainelės nenuščiūva. Ketinis laivelis sušilo ant krosnies. Sušilo ant krosnies ir štai šilkiniais upeliais. Šilkiniais upeliais. Ketinis laivelis išplauks. Pelnytas atokvėpis lauks kapitono, juk darbą jis baigė laiku. Sulauks kapitono grietinė geltona. Užkas ją varškės sūreliu. Viena, dvi, trys, keturios, penkios, šešios, septynios. Aš stipruolis neeilinis. Šauniai aš pakariavau, vienas įveikiau 7, štai kiek jų priplojau tau. Gal jūsų paukštiškoji didenybė sutiks sulesti šį laimikį? Nuožmus baronas ir žiaurus, nuožmus žiaurus ir piktas, užmuš siuvėją už niekus, už durtinį ar kitką. Labai dar jaunas aš esu ir man gyventi skirta. Todėl visai neketinu su galva įsiskirti. Patrauksiu nosies tiesumu į vakarus pietus, tegu baronas po kelmų keliauja sau ramus. Tegu baronas po kelmų keliauja sau ramus. Aš stipruolis neeilinis, vienas įveikiau 7. Aš stipruolis neeilinis, vienas įveikiau 7. Apie tą drąsą ir jėgas pasklis visur gandai. Ir nieko tokio, kad kol kas priploti tik vabzdžiai. Ir nieko tokio, kad kol kas priploti tik vabzdžiai. Manęs pasaulis laukia jau ir daug kilnių darbų. Kišenėn sūrį įkišau bei adatų plonų. Aš linksmuolis ir šmaikštuolis, geras vyras ir drąsuolis. Jei į bėdą patekai, aš padėsiu tau tikrai. Iš tikrųjų, kuo galėsiu, tuo visiems padėsiu. Aš stipruolis neeilinis, vienas įveikiau 7.
O jeigu piktas jūs, jeigu skriaudžiat silpnesnius ir ligonius, ir vargšus, ir siuvėjus dar puikius, tai prašau turėt galvoj, aš pas jūs atvyksiu tuoj. Aš stipruolis neeilinis, vienas įveikiau 7. Jis stipruolis neeilinis, vienas įveikė 7. Jis stipruolis neeilinis, vienas įveikė 7. Jis stipruolis neeilinis, vienas įveikė 7. Kas nutiko? Negerai, manome, kad tai gerai. Nesuprantamas dūmimas kelia didį nustebimą. Žvilgtelėk akim jauna, ką matai? Lyg dūmai čia. Nebeaišku, kas čia daros. O gal tai pasaulio galas? Ir nuo ko ana giria ėmė rūkti taip staiga? Gal miškų gaisrai atūžė? Nedega miškai gegužį. O ir dūmai jų kitokie. Gal ugnis pratrūko? Ogi čia juk iš tikrųjų milžinas pypkutę rūko. Kaip man liūdna vienam, kaip negera liūdnam, šonai gelia senam ir visų užmirštam. Aš nuo kalno lipu aplankyti žmonių, paieškoti draugų. Hei! Po pasaulį sklando gandas, milžinai tik dideli. Po pasaulį sklando gandas, milžinai visai kvaili. O kvailys susiprotėjo, ar yra dar gudresnių? Niekas juk nesugebėjo važnyčioti be arklių. Ei, iš kelio visi sukit, man po ratais nepakliūkit. Važinėjau, pailsau, vandenį atsigavau. Nuostabu. Ir šypsodamas iš laimės vaikšto milžinas po kaimus. Po pasaulį sklando gandas, milžinai tik dideli. Po pasaulį sklando gandas, milžinai visai kvaili. Dar yra truputį košės šito kvailio galvoje. Vaikšto sau žiūrėtės nosį, su languota kepure. Štai tokia gudri galva. Štai tokia gudri galva. Po pasaulį sklando gandas, milžinai tik dideli. Po pasaulį sklando gandas, milžinai visai kvaili. O? Tu ką sakei? Ką išgirdai? Tave priplosiu, kaip matai. Tu kur? Aš čia. Pakliūsi man. Ašgi ne ten. Pažvelk atgal. Na pasirodyk tu čia jau.
Aš jūsų batą pačiupau. Ne, Ne šitą, o aną. oi, apsisuko man galva. Kuku, au, gugu. Oi, aš uždusiu, negaliu. Jums reikia ramybės ir tylos. Sakyk, bjaurybė, kas tu toks? Ar aš kas toks? Pažvelgti čia, gal ponas malonėtų, ir perskaityt akim žvitre žodžius šiuos sugebėtų. Aš stipruolis neeilinis, vienas įveikiau 7. Ha, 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 ha. Tokių pagyrūnų čia dar neregėjau. Šią juostą nurišk ir paslėpk. Pirmiau iš akmens tu įspausk vandenėlio. Paskui apie jėgą šnekėk. Ha, ha. Ha, ha, ha. Dėl šių kelių akmens lašų pats pasruvai tų upelių. Be to, 2 rankom spaudei ir tuo metu vos kvapą gaudei, o šį akmenį lengvai slegiu 1 ranka. Matai? Tikrai. Sugebėjai laimėti šį sykį. Jėgelių turi, aš matau. Šį akmenį sviesti dabar pabandykim, kaip galim toliau ir aukščiau. Ei! Bičiuli, nors ir už mane esi aukštesnio stoto, bet aš stipresnis už tave. Tu karvę kelk nuo stogo. Na pasistengsta tik štai čia. Ir vėl užkliuvo šį varčią. Nu kogi spoksi kaip stuobrys. Kepurė tau gal nušvilpė vagis. Jau įsidėk be juoko, nes darosi šaltoka. Štai milžinas žingsniuoja, kojas vos kilnoja ir niekas nepajėgtų jo gėdos apsakyt. Įtempęs smegeninę milžinas galvoja, kaip galima greičiau siuvėją pražudyti. Atleiskit, aš esu sutrikęs be galo, bet drįsiu pasiūlyti rimtai pratęsti šią pažintį mūsų prie stalo ir naktį praleisti ramiai. A kur tu gyveni? Aš aukštai gyvenu, oloje mes su pusbroliu vargstam abu. Užspaudė jis ranką vieną, o aš abiem stenėjau. Akmens jos sviesto į dauses daugiau nieks nereikėjo. Su tokiu kautis nesaugu. Jį gudrumu įveiksime, paimsim lovą už galų ir prarajon išversime. Pakelk, pažadinsi. Tylėk, juk miega jis. Na, palūkėk. Tu vis skubi ir spirgi. Knarkimo nesigirdi. Užmiegojau. Užmiegojau. Nekliūk už durų, atsargiau.
Berods nustojo jį šnopuot. Gal reiks lopšinę paniuniuot? Ir nieko nebelaukęs storais balsais užtraukė. Mik mažylį šioj lovytei, čiučia liulialių, nieks ramybės tau nedrumščia, čiučia liulialių. Saldžiai, saldžiai visą naktį mūs pupa miegos. Ir šlovytės netgi blakės tyliai išropos. Net pelytė greituolytė baigė bėgt ratu. 1, 2, 3, sudie mažylė. Čiučia liulialių. Po pasaulį sklando gandas, milžinai tik dideli. Po pasaulį sklando gandas, milžinai visai kvaili. Mes čia nieko nesupratom. Lovą atgalios pastatom. Taip apgavosi vėjas drąsus ir gudrus tuos du milžinus. Rūmai karaliaus prieš mus. Ten portretą karaliaus puošniu vainiku tuoj tapytojas baigs nutapyt guošu. Kaip jums atrodo? Kągi, nosis panaši, burna graži ir ūsai mano iš tiesų, tačiau jaunesnis aš esu. Štai veidas mano be jokios raukšlelės, o veidrodį atrodau kaip senelis. Todėl prašyčiau veidrodžius visus išmesti, o veidrodininkus pakart ir man pranešti. Jums aišku? Aišku. Viskas, eikit. Atleiskite, maestro, darbą baikit. Prašau atleisti, gal nežinot, jūsų didenybė, skubu pranešti svarbę žinią, jūsų didenybė, stipruolis pro šalį klajoja, valstybei tai kelia pavojų. Visur gandai tikriausiai sklando, senutėms jis padėti bando. Jis stipruolis neeilinis, vienas įveikė 7. Jis gali net apkult sargybą ir jūsų sutrukdyt ramybę, jūsų didenybė. Siuvėją pagaukit ir budelį pašaukit. Deja, jis atsisakė pareigų. Tiesiog jis atsisakė pareigų. O kur kariai? Kariai visi baisiausio siaubo apimti. O generolai? Generolai tamsios kampuos kaip tarakonai. Labai prašyčiau nesijaudint ir jeigu galit nesijudint. Dar vienas potėpis ir imsiuosi plaukų. Maestro, dinkit iš akių. Šitaip toliau mes gyventi negalim. Pradedam veikt atsargiai kaip tik galim. Gal įviliokim į rūmų stipruolį? Būkit pasveikintas. Sveikas, drąsuoli. Labai džiaugiuos, kad atvykai tu pas mane. Kaip sako, vilką mini, vilkas čia.
Ir vilkas čia plėšrus žvėris. Kaip patekai čia, laiptais pro duris, nu, sargai, kodėl tavęs nečiupo? Pamatė, perskaitė, paspruko. Nevykėlis. Niekai truputį pakentėkit, stuobrys, pasiusiu aš. Neišprotėkit. Tu stipruolis neeilinis, vienas įveikiai 7. Valstybei ir karaliui reik tokių žmonių. Šių miškų vidury po žalia pušimi įsikūrė 2 baisūs plėšikai. Mes juos gaudėm ryte ir vėlai vakare, bet pagauti kol kas nepavyko. Net karaliaus kariai juos medžiojo tuščiai, plėšikus sudoroti sunkoka. Net karaliaus kariai nuo mūsų sprunka vikriai. Tai plėšikams patinka gerokai. Plėšikaujam abu ir kirviu, ir peiliu, apiplėšti praeivį mes mokam. Tu šaunuolis vikrus ir stipruolis drąsus, plėšikus tau sugaut vienas juokas. Turiu dar vieną menką reikaliuką. Suteiks tau malonumo trupučiuką. Miške, kur nosies nekiša net vagys, gyvena skeltanagis vienaragis. Dėl Dievo meilės, balandėlį, pagauk tu mums tą baisų žvėrį. Papročių jis ramių, bet žmonių ir žvėrių jau aplink sužalojo daugybę. O juk tau tai niekai. Sutvarkysi lengvai, padarysi tai jums didenybę. Mes apgavom mulkį tą. Jis sutiko nejučia. Ir tada nurims kareiviai, šarvus apsivilks vėl šauniai, generolai pasislėpę iš rūsių išlys palėpių ir atgal prie ešafoto, neišėjęs vos iš proto, grįš vėl budelis smagus. Nesugrįš tik tai kvailiausias, nesugrįš tik tai žiopliausias, nesugrįš tik tai bjauriausias, šis stipruolis nerangus. Mes žmonės juk kilmingi. Mes riteriai garbingi. Mums kautis nepakako, didi garbė mums teko. Ta valką tą nudobt. Mes tikimės geriausios. Sėkmės pačios puikiausios. Bet jeigu iš slėptuvės išvysim jis nežuvęs, stipruolį mes priplosim ir amžiams nudaigosim. Prisiekėme liežuviais. Ko tu pešiesi? Nemaniau. Gal tu sapnuoji? O pagaliau, juk gali žmogui per miegus pasisapnuot kas nors baisaus. Oi, dabar pešiesi tu. Ar tau namie visi? Nemanyki, kad visi tokie kvaili, kaip tu. Kaip aš? Na taip, kaip tu. Ir kaip katės maiše ėmė peštis abu.
Tu dar gyvas? Dar kvėpuoju. O kaip šonai? Vis kilnojas. Mes apgavom Mulkytą. Jis sutiko nejučia. Ir daugiau jis nesugrįš jau niekada. Ir dabar mes nebijosim nieko, ponai, niekada. Generolai mes šaunieji. Lendam iš rūsių pirmieji. Linksmai šokam, tra-ta-ta. Nenugalimi mes, nepakeičiami mes. Labiausiai mylimi mes karaliaus tarnai. O aš budelis su kauke. Jau stipruolio kapas laukia. Aš pinu vainiką uoliai. Liūdi budelis stipruolio. Liūdi budelis stipruolio. Liūdi budelis stipruolio. Nuo Paryžiaus lik Pakruojo Europa visa dainuoja ir visų tautų karaliai šoka trypia kaip tik gali. O ir budelis smagus, kad stipruolio nebebus. Oi, pažiūrėkite, kas daros. Keliu kaip viesulas baisus, tvirtai apžergęs vienaragį, stipruolis atlėkė pas mus. Ei! Ei! Ech! Aš linksmuolis ir šmaikštuolis, geras vyras ir drąsuolis. Jei į bėdą patekai, aš padėsiu tau tikrai. Iš tikrųjų, kuo galėsiu, tuo visiems padėsiu. Aš stipruolis neeilinis, vienas įveikiau 7.